7 valandas 15 minučių. Šiandien mūsų užduotis konservų fabrikas. Aš važiuoju iš Kauno, Mantas, Paulius ir Viltaras iš Vilniaus ir susitiksim Ukmergėj. Technikos daug. Kaip matom, Filipas turi šiandien dar didesnį žaisliuką. Kas šitoks, pristatyk? Čia yra mano katinas. Katinas kodėl didesnis jau? Nes jis auga, didėja, šeriu. O, matot? O kuo šeri? Batareikam. Batareikam. Kokiom? AA, AA plus, AAC? AA. AA. Važiuojam. Bevažiuodami gauname žinių, kad visai netoliese galimai yra apleistas vandens parkas. Trumpas išsukimas iš kelio, privalom patikrinti. Matot žemėlapį, va jau čia prūdas, va. Ir va tenais šmėžuoja vandens parkas, va matot? Kur tai? Kur va tiesi? O, sau! Šitas? Aha. Išleiskit mane gerai. Kaip jis taip nesupranta. Einam palei tvorą, pažiūrėsim. Einam. Nu ką, laikas išlapti? Aš praminsiu visą rasą, nubraidinsiu. Oho, koks jis kardis. Eik tu sau. Kaip statu. Čia buvo pasileidį tiesiai. Viltar, tu nejudink kameros ten. Nedrebink tu jos ten. O, jis lysta. Lipam čia į viršų, va čia yra praėjimas. Man tai pakranka. Ačiū. Pasiėmėt maudimkės? Prajokina čia mane gerai. Va. Prūdas. Čia prūdas, aš įsivaizduoju, kad prisipirti, neprikaitę, pavargę žmonės iš tos pusės, va čia laiptais palipus. Vat matom tą visą vandens parką. Ir jie čia pavargiau, prikaitę, va taip suprantate, eidavo. O, suprantate, gal kažkas iššokdavo, matosi. Va matot pagaliai? Tilto liekamas, liepto liekamas. Matyt, čia galėdavo tilteliu paeiti, niurkelti, išsimaudyti. Kur tu čia žyglas, matai, jūs ten? Nu, geltonos, ar ne? Ai, va! Va, baseinas kažkoks. Baseinai, pirtys, lauko vandenčių žyglos, besileidžiančios į šalia esantį karjerą. Kadaise populiarus pramogų kompleksas buvo vienas pirmųjų Lietuvoje, tačiau gyvavo vos keliarius metus. Jau 20 metus vandens pramogų parkas stovi apleistas. O įvykis, kad berniukas, vaikas kažkoks čiuožė su ta čiuožykla ir nusitraukė pirštą. Ir po to įvyko uždarė. Nu, var baigėsi tvora, jau galim legaliai eiti vidų. Čia baseinas gal? Matosi, kad čia laikė stogo dalis, tą dalį. Taip. Kur dabar dar laikosi, o ten aukščiau. Katinas, kaip išsigandau. Čia važiuok, tiek matosi, buvo laiptai į antrą aukštą. Čia vasraiktinis toks buvo čiuk, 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 čiuk. Aš tai aišku, nuotikiu nuotaiką pagavęs. Aš žinau, kaip čia patekti į vidų. Viskas išėjo. Jauste, aš einu apsivaikščiosiu, gerai? Tik toli neik, nes garsas dings. Gerai. Eiktus. O čia va. Čiuožykla. Eiktus. O čia va. baseinas turbūt buvo. Civilizacijas veikia. Viena laikės tikrai trobos tokios, kažkiai Toboliukų norėčiau, kaip raudonų. O Jėzus, kokia raudona, kaip neoninė. O kokių įdomesnių žinot istorijų? Aš girdėjau, kad vaikas pirštą nusitraukė. Oi, ne. Ir dėl to uždarė. Ne, ne. Žmogus, sakė, užsimušė. Paskui rado tų kažkokių tai bakterijų. Oi, oi. Galų gale krizė atėjo. Tai vat tada jis ir užsidarė per didžiąją krizę. Nu, žodžiu, mes įžengėme tokius kraštus, kur tulpiniai, bakterijos ir taip toliau. Sako, kad uždarė ten dėl kažkokių sanitarinių tų visokių ten pažeidimų, dar kažką. O pirtis būdavo? Buvo 3 pirtis. O tam tvinkinį maudydavo tas? Jo. Ten jis dar gražesnis būdavo iki to akvaparko atidarimo. Paskui jie nebetvarkė, nieko nebedarė, ten iš pradžių labai gražus po karjeras būdavo. Ten ir viešbučio kambariai buvo, kambariai su baseinais, visokiai su pirtim buvo suplanuoti ir bowlingą visokie stakeliai ten, bet nespėjo įgyvendinti ir bankrutavo. Ai, nespėjo, aha. Moterytė, džioja šunytė, bet su to šunimu šakės ten bus. Čia jinai nekanda žmonių. Šiaip ant šunų jinai mėgsta, jeigu nepatinka koks. Tai va dabar auklėjau. O kaip vardas? Mūna. Jūs nežinot, pavyzdžiui, kokių nors darbuotojų to vandens parko dar būtų galima rasti? Čia, žinokit, jums reiktų į kultūros tos namus nueiti. Nu, tenais yra orkestras ir ten su tais vaikais turi pamokas. Važiuojam ieškoti kultūros namų. O jūs nežinot, kur čia yra tas kultūros namai? Gerai, važiuokit, paskiau biškai į dešinę, pasuksite iš karto matysit. Pravažiuom, prasisversim. Prasisversim, ja. Čia rimtai svarstyklės? Ja. O kas čia sveriasi jomis? Seniau, tai čia iš kolūkių turbūt šitų lygiai. Grūdus ar dar kanos, tik neįkrės, kur nors ten. Nu, kiek sveriam? Žiūrėk, va rašo. 1700. Bet tiek tūk sveriam? Sveiki. Sveiki. Sakė direktoriaus ieškot, bet... Aš klausau jūsų. Mes ieškom žmonių, gal žinot, kas dar būtų dirbęs tam vandens parke kažkada iš senų laikų. Iš to pastato, kur buvo ten tos pirtis ir baseinai, buvo padaryta čiuožykla į tą karjerą. Į tą toli tą pačioj prūdą. Ir ten galima būdavo, vasarą būdavo du loviai, ten galima buvo čiuožti iki pat į tą prūdą. Nakčiai paimdavo ir už tokią metalinį uždėdavo kartį. Ir kažkoks žmogelis ten čiuožė ir vienu žodžiu vienas atvejis. Naktį. Po to karto ten prasidėjo jau visos bėdos. Gandai, pletkai. O klausykite, pas jūs čia du orkestras yra garsus, ar ne? Pradeda vaikai gruoti, paskui jie užauga ir jie vis dar groja. Gal išeitų, ką nors dabar paprašyti pagroti? Gal dabar nepamoka, ar ne? Gal Amanda pagroti, gal nors. O, Amanda! Galima paprašyti. Pavyktų? O ko jūs grojate? Kornetu. O, kaip būtų faina. Būtų labai faina. Jėga, kaip faina. O jūs gal Vytautą Vatoną pažįstate? Taip, Vytautą Vatoną pažįstu. Aš pasigrojau. Nu va. Jis gražus. Čia taip atrodo kornetas. Vietiniai gyventojai šokiuose pučiamaisiais instrumentais grojančius muzikantus pravardžiuodavo skylę pučiais. Muzikantai neįsižeidė, priešingai. Taip gimė orkestro pavadinimas – sklepučinė. Herbas irgi išskirtinis – smuiko raktą primenantis kiniškas drakonas. Lietuvoje tai visi herbai tokie geriečiai, ąžuolas, dar kažkas, saulutė ar dar kažkas. Tai. O mano kolektyvas nebuvo labai toks geras. Tai kažkaip tai mes tą į kiniečių pusę nuėjom. Rasbende grojau irgi, Utenoj. No. O tu kuo tu grojai? Trimitu. Tu trimitu grojai? Nu, iš pat pradžių kornetų, kaip jinai. Taip. Paskui trimitu. Sunku trimitą pūst? Sunku. Žiauriai? Nu. Išpūst sunku ar kas? Nu kaip, tu turi groti kiekvieną dieną. Ja. Formą turi palaikyti. Nes čia raumuo ir jisai atsileidžia, žinai. Prieš 2 metus darytos nuotraukos buvo apleistas konservų fabrikas. Dabar mes į jį ir važiuosim. Būtų labai gerai dar rasti žmonių, kurie ir papasakotų, kaip tenais dirbo. Tai va, važiuojam. Varom. Varom. Man atrodo, laida mūsų galėtų vadintis Varom. Varom. Nu ką, varom. Varom. Koks oras. Man mama sakė, bus geras oras šiandien. Mama sakė, mama sakė. Va. K. Konservai. F. Fabrikas. Man už nugaros yra šitas užkonservuotas konservų fabrikas. Žiūrėkit, aš jau jaučiu, kad ten gali būti skylė. O, kokios durys. Čia tiesiog imta ir užvirinta. Bet... Užvirinta? Aha. Žiauriai, bet durys gražios. Pirmiausia, čia buvo degtinės, ar tai gamykla, ar tik tai pilstydavo čia degtinę. Tada kažkuriuo metu gamino limonadą, gaivą. Darbuotojai, kurie čia dirbdavo, būdavo priverstinai kviečiami rudenį važiuoti į mišką, kirsti medžius, skaldyti malkų, kad paruoštų malkų žiemai. O kas priešindavosi, būdavo grasinama teismais. Viskas tiesiog plytom visi langai užmūryti. Tai kaip man dabar, žmogui, kuris smalsus, jaustis? Čia kažkokios moterišės ir kas čia tose stiklainiuose? Ai, čia pupelės. Tai čia konservuoja žirniukus. Va. Dirba? Nedirba. Nedirba? Nedirba. Kaip čia? Tai nuo 11, kiek dabar? Ne, žiūrėk, nedirba. O! Labą dieną. Labą dieną. Neduodu jokio interviu, nežinau, gali nefilmuoti, nesvarbu. Mes tik norėjom paklausti dėl šito fabriko. Jūs nors nuotrauką pažiūrėti, kaip atrodė? Jeigu įsileistumėt, būtų gražu. O, dar sakys, paskui kavos norite išgerti. Gerai, leidžiam. Ateisim kavos, jau kai dirbsim. Čia yra nuotrauka, žinau, kai to originalaus fabriko. Kur? Bet čia yra mūsų kavinė dabartinė, o čia buvo buvęs fabrikas seniai. 1800 kažkas tai tokio. Oha. Tai va, čia va ta gatvė visas, čia buvo grindinys, aišku, savaime, bet čia yra originalus, dabar labai priesodų pristatyta, va čia užstatyti yra, ten kažkas yra užstatyta tarybinių laikų, nu einam tada kur čia. Per čia. O čia... Laimingai. Nu ką, radom įėjimą. Baisu, bet man atrodo pralendama. Kaip ten su katinais yra, jeigu galva telpa, pralysiu visas. Tilpo. Galva tilpo, bet toliau niekaip. Pažiūrėk, ar galva lenda. Lenda. Nu taip. Kolonus. Labai akustika. Aidi, žiauriai. Aš viduje. Pilipai, girdi mane? Tai gerai. Man drąsiau su tavim. Va, skliautas tas, kur sakė. Eik, tu savo kokio dydžio. Kokio dydžio patalpos. Va ir tos plytelės. Metalinė elektra. Čia turbūt elektros dėžė. O čia liftas turbūt buvo. daiktas al. Ar šiaip kažkoks toks nuleidimas. O, kokia erdvi vieta. Balandžiai, šiek skrenda. Čia nusinuvėdė. Koks rusys. Įgirtus. Va čia tie skliautai. Daiktus suamus ir rusys. Eiktus. Alio, kaip sekasi? Aš dabar fizinį. Ką matai? Ir užsinu jau šitie skliautai dabar. Tu matai tuos skliautus? Jo, čia milžiniškas rusys daiktus. Vau, kad aš nepasikiščiau, mažiučiu. Kaip aš čia grįšiu, vėliau. Aš turiu švilpuką, jeigu ką švilpsiu ir turėsi eiti garsą, gerai? Ai, taip, aš matau kažkokias duris. Ai, aš esu dabar prie tų durų, kur pačioj pradžioj buvom. Važiuok, aš galiu pabersti, tau girdi? Jo, mes girdim čia prie tų metalinių durų, ne? Aš girdu tave. Beldžiu. Girdim. O kur čia aš dabar išeiti? Plauk, pasikryp. Ai, va. Ir labai yra įspūdingi kažkokie žali vartai rusy. Blemba. Užsikabinau ką? Ai, va, matosi padažymas. Kur kažkiek čia sluoksnių yra. Na. Gerai, kad gal aš jau valgiu. Ai, va, aš matau. Kol Mantas ieško išėjimo, susipažįstame su vietiniu fotografu. Piltaras Pilypas. Aš pafotografuoju čia karts nuo karto tą visą pasikeitimą, bet kol kas toks destrukcinis pasikeitimas. O čia buvo degtinės pilstimo ar kaip ten paruošimo fabrikė. Gal jis nebuvo toks didelis, buvo turbūt gražus. Esu girdėjęs, kad toks gėrimas, reiškia, alkoholinis, pavadinimu starka yra toks. Kauniečiai ten liktai pasisavinę turi tą, kad jų čia dabar tas brendas, reiškia, to pavadinimo. O iš tikrųjų čia vat yra, reiškia, sukurta ir čia padaryta. Istorijos pradžia – Montvilo spirito varykla, stipriaisiais gėrimais aprūpinusi visą Kauno guberniją. Pokariu konservuoti vaisiai ir daržovės. Sunku įsivaizduoti, bet dar prieš 70 metų produkcija buvo vežiojama arkliais. 200 metų fabriko istorija baigėsi Lietuvai atgavus nepriklausomybę. Nu, aš ten stogo, bet beveik. Kalas, kalas, pabaigos vis dar nėra. Šios dienos lobiai – 2 apleisti pastatai ir nedaug vietinių prisiminimų. O dabar ieškosime tikrų lobių. Ar matot? Kokios nematė važinčios šakės. Aš irgi nemačius šakės. Štai. Čia kišasi ranka. Šiaip tai gal tu parodyk ir papasakok. Aš nieko nesuprantu, kaip asilas čia. Duok kamerą. Kaip čia pasukt man, biškai? Pasupažindink. Viltriuk. Paimti kitos būdėtirius, kad... Jo, jau neblogai. Pala, kompozicija blogai, išdegęs tu visas, laik prie mašinas. Įsijungi. Paskui laikai šitą ir tu reikia sukalibruoti, nes kiekviena žemė skirtinga. Tada. O reiktų va taip dirbti. Tai geras. Ką manai? Kasim. Pasiskirink, gal jau viskas į... Tikint, vidinam. Va ten gal kažkokiu buvo. Dantys. Ai, skardinė. Jo, tas jau bus.